Sveiki sugrįžę, mes tęsėme laidą Nauja diena ir studijoje Nacionalinio kraujo centro vadovas Daumantas Gutauskas. Labai diena, ponė Gutauskai. Iki mūsų susitikimo aš maniau, kad kraujo atsargos, nacionalinės kraujo atsargos išsenka vasarą, kai būna atostogų metas. Bet pasirodo ir dabar situacija yra įtempta. Taip, vasara yra mūsų pats įtempčiausias metas, nes žmonės išvažiuoja atostogauti ir kraujo donorystė jiems netiek rūpi, bet to ir studentų nelieka miestuose, kurie yra mūsų donorai. O antras toks periodas būna po švenčių, kadangi žmonės prieš šventes, prieš kalėdas, ypač užplūsta kraujo centrus ir dovanoja kraują, nori padaryti gerą darbą, tada mes jo surenkam neblogą rezervą, bet po to atėjimas jau nuslūksta, lankymas slūksta ir mes tą rezervą naudojam. Šiais metais, kaip tyčia, kraujo panaudojimas Lietuvos ligoninėse labai labai stipriai išaugo. Imant statistiką, lyginant praeitų metų sausio mėnesį, kai surinkome 6000 donacijų, šiemet surinkome 7000 donacijų ir vis tiek rezervo praktiškai neturim. Kiek paimam, tiek ir atiduodam. Tai čia, kaip pažiūrėsi, arba bloga žinia, arba gera, arba daug avarijų, nelaimingų atsitikimų ir labai sunkių operacijų, arba daug transplantacijų, kai žmonėms pratesiamas gyvenimas, bet turbūt jūs neturit šitų skaičių, ne. Kur panaudojamas tas kraujas? Mes galim matyti, kur jau jisai būna panaudotas, bet iš anksto mūsų niekas neinformuoja, nuo to ir nereikia. Nacionalinis kraujo centras tam ir yra, kad jisai, nepaisant kokia bebūtų situacija, užtikrintų reikiamą kraujo kiekį. Tą mes ir darom. Ir iš tikrųjų užtikrinam, nėra stabdomas ir dabar jokios operacijos, tikrai pakankamai patiekiam į ligonę, tiek kad jau patiems pasidarė truputį neramu, nes kaip minėjau, rezervo iš tikrųjų nebeturim. Ir ypač nulinės ir A grupės. Išseko tas rezervas, kiek surenkam, tiek atiduodam, kiek surenkam, tiek atiduodam. Tai vat toks sutapimas, kad ir kraujo donorų daugiau ateina ir kraujo donacijų net 1000 surinkome daugiau per vieną mėnesį, o vis tiek neturim, negalim susikaupti rezervą dėl būtent didelių išėmimų. Ar tokiais atvejais nėra numatyta, tarkim, importo galimybė? Na, iš tikrųjų nereikia importuoti kraujo, tokias galimybės mes nesam numatę, bet ir poreikio nėra. Visada išsisukat, kad ir kokia būtų sudėtinga situacija, vis tiek. Taip, Lietuvos žmonės tikrai yra geranoriški ir kai mes kviečiame, jau jie tikrai ateina, lankosi kraujo centruose ir dovanoja kraujo, taip kad nėra jokio poreikio turėti importą iš užsienio. Jeigu jau reikėtų, na tai galbūt didelių nelaimių kažkokių tai metų, bet ir tai, imkim Ukrainos pavyzdį. Taip. Nuolat bendrauju su Ukrainos kraujo centro vadovybė ir jie nuolat mane patikina, kad kraujo netrūksta. Žmonės yra labai sąmoningi, kaip tik susitelkia ir ateina į kraujo centrus esančius slėptuvėse ir ištraukia šalį. Trūksta šiek tiek vienkartinių priemonių. Kartais ir beje mes juos remiam vienkartinėmis priemonėmis, o ne krauju. Tai Lietuvoje, kad taip atsitiktų tikrai, kad reikėtų importuoti kraujo, aš nemanau. Taip, kadangi jau prakalbom ir apie tam tikrą statistiką, sausio mėnesio skaičius, sakykit, va koks įdomus man asmeniškai klausimas, ne kiekvienas pirmiausia gali aukoti kraujo, ar ne, dėl savo būklės, dėl buvusios ar esamos ligos, ar yra stebima, kaip keičiasi norinčių tapti donorais sveikata? Kokių negalavimų galbūt daugėja, dėl kurių jūs atmetat juos kaip donorus, kurių mašta yra tai vertinama ar? Žinoma. Taip, labai mes, įdomu. Kadangi saugome recipiento sveikatą, nenorime perpilti infekuoto kraujo, bet to niekada ir nepadarėme. Tai mums svarbiausia yra infekcinės ligos. Ir infekcinių ligų įvedus kraujo, neatlygintina kraujo donorystė 2018 metais labai aiškiai matosi mažėjimo tendencija. Tai taip ir kiekvienais metais iš tikrųjų turim tą mažėjimo tendenciją, žinoma, jinai pamečiau jau nebe tokia didelė pasidaro. Na, o dėl bet kitų ligų... Ta tendencija laikėsi ir COVID-o pandemijos metu mažėjo, taip? Be jokios abejonės, taip, nes COVID-as su sifiliu, AIDS ar živ nėra, niekaip nekoreliuoja. Tai taip, bendrai pasikeitė socialinė žmonių dalis, kurie ateina duoti kraujo. Jeigu anksčiau ateidavo tokie labiau daug socialiai pažeidžiamų žmonių, kurie kraujo duodavo už pinigus, ar ne? O socialiai pažeidžiamas žmogus, na, dažnai gyvena tokį gyvenimo būdą, kad gali būti užsikrėtęs. Tai dabar yra
virsmas didelis įvykęs, žmonės nieko už savo kraujo donorystę negauna. Na, beje, valstybė skiria antro laipsnio pensiją garbės donorams. Bet iš principo negauna kažkokio tai materialaus atlygio, dėl to šitiems socialiai pažeidžiamiems žmonėms nėra ir tikslo pas mus eiti. Ateina sveiki žmonės, kurie tiesiog nori gero savo artimui ir to gero nori neatlygintinai. Tai kitaip tariant, vis atsakingesni donorai. Be jokios abejonės, taip, taip, kaip minėjau, infekcinių žymenų tikrai fiksuojam mažiau ir sveikatos prasme donorai tikrai tapo kokybiškesni, o ir jų kraujas kokybiškesnis tuo pačiu. O kalbant apie amžiaus grupės, jūs minėjot, kad vasara viena iš priežasčių, žinom, atostogos, bet ir tai, kad išvyksta studentai taip, namo. Tai taip. Jie yra aktyvūs studentai? Studentai yra labai aktyvūs kraujo donorai, beje, praeitais metais ir pasirašėme bendradarbiavimo sutartį su studentų sąjunga. Taip, jie yra vieni aktyviausių visuomenės grupių, kurie pas mus ateina. Tai yra jaunimas, na, gal kažkiek tai jiems veikia ir mūsų mažos dovanėlės, paskatinimai, kaip biletai į kiną, na, kas nenori jaunimas, ar ne, eiti už dyką į kiną. Tai, bet čia tokios visiškai smulkmenos. Šiaip žmonės yra geri ir jauni žmonės yra iniciatyvus. Manau, tai lemia jų tiesiog gerumas ir iniciatyvumas. Galbūt turit ir tokios informacijos, o iš tų vyresniųjų, iš tų, kurie dešimtis kartų yra aukoja kraujo, kiek tokių žmonių, kiek yra vat, tas savotiškas rekordas, kiek kartų, kiek davinių yra davę? Aš tiksliai pasakyti negaliu, yra žmonių, kurie virš šimto kartų yra paukoję. Kiek virš šimto, aš dabar taip tiksliai neatsiminsiu, bet taip, yra keletas tokių žmonių. O kad pensiją gautų antro laipsnio, kiek ten reikia? 40 kartų. Garbės donoras. Tai tai jau galėtų 2,5 pensijos. Taip, kai kurie iš jų jau galėtų, o tokių donorų, kurie gauna, yra šiek tiek mažiau negu 100, apie 70 žmonių dabar gauna tą antro laipsnio valstybinę pensiją ir jų daugėja. Vien šiemet mes apdovanojame 200 naujų kraujo donorų, garbės kraujo donorų. Įsivaizduojat, kaip plečiasi šita visuomenės dalis. Tai yra labai gražu. Aišku, dauguma iš jų nėra pensinio amžiaus. Jie dar tik tai gyvena savo gyvenimą iki to laiko, kai gaus pensiją, bet labai džiugu, kad apskritai žmonės yra atsisukę į kraujo donorystę ir jų daugėja. Vien praeitais metais pas mus pasirodė 5000 visiškai naujų, niekada nedavusių kraujo žmonių. O kad pasirodytų dar daugiau, labai trumpai, kur žmonės jau dabar internete kokiu adresu gali rasti informaciją, kur ieškoti jūsų punktų? kraujodonoriste.lt kraujodonoriste.lt be e kraujodonoriste.lt Dėkoju už pokalbį Nacionalinio kraujo centro vadovui Daumantui Gutauskui. Ačiū jums. Ir baigiame linkėdami gero savaitgalio.